Aklas pasimatymas. Tęsime pokalbį laidoje Aklas pasimatymas ir reporterio rubrikoje norėčiau pakviesti susipažinti su menininke, kuri būtent ir darbuojasi drauge su menų agentūra Artscape, apie kurią šiandieną ir kalbame. Su mumis yra choreografė Indrė Ginkevičiūtė ir noriu, Indrė, jūsų paklausti, kaip jūs atradote agentūrą ir kokias patirtis įgyjate dirbdamas su prieglobščio Lietuvoje ieškančiais žmonėmis. Sveiki, sveiki visi. Prieš metus pradėjau dirbti organizacijoje Artscape ir esu be galo laiminga ją atradus ir dirbdama, ko gero, jau su bendraminčiais. Kokias aš patirtis įgijau, turbūt vienareikšmiškai galbūt negalėčiau pasakyti, kad jos skiriasi anksčiau kažkokiais siemais, kūrybiniais darbais ar kitomis misijomis mano gyvenime, kurios siejasi su judesiu. Tačiau mano didžiausias patirtis šiame procese, kad galėjau būti naudinga kaip menininkė ir esant kriziniai situacijai. Ką jūs iš tiesų veikiate, kokios yra jūsų kūrybinės misijos? Aš vedu judesio praktikas. Na ir kaip noriai žmonės ateina į tas praktikas, kaip viskas pas jūs vyksta, koks procesas? Aš manau, kad įvairūs procesai vyksta ir tokie daugias sluoksniai. Todėl aš manau, kad kaip ir mano kolegės mini apie tai, kad turi būti lėtas ir nuoseklus procesas, taip ir aš ateidama į Artscape sakiau, kad būtų gerai, kad būtų lėti ir tokie nuoseklus procesai, nes pati su judesiu dirbu daug metų ir matau, kad žmonėms reikia laiko. Ir aišku, turbūt kiekvienoje kultūroje, kiekviename žmoguje glūdi jo pačio tas laikas, kada jis nori įeiti ir kaip greitai. Tai čia labai įvairūs tie procesai. Nenorėčiau galbūt kažkaip vardinti kultūriškai, kur yra skirtumai, bet aš manau, kad asmeniškai kiekvienam žmogui. Ir ypač jeigu turint galvoje, kad dirbame su centrais, kurie truputį yra veikiami savų situacijų ir gyvenimo pokyčių, tai žmonės vėlgi jie kitaip įsitraukia. Tačiau aš džiaugiuosi, kad pas mane grupėje buvo visą laiką nuolatinis tų pačių žmonių atėjimas ir begalinis užsidegimas akise. Tai turbūt man tai buvo kaip ir didžiulis paskata toliau eiti ir vykdyti, nes aš maniau, kad žmonėms labai tai naudinga. Jie gali pailsėti, atsikvėpti ir gauti žinių bei praktikuoti tam tikras sritis, kurie jie galbūt gyvenime nėra bandę prieš tai. Ar jūs pačią kažkuo nustebino, galbūt kažkokia pažintis ar kokios nors istorijos įvykusios pakeitė jūsų pačios požiūrį, atėjus dirbti į šią bendruomenę? Kaip prasiplėtė jūsų akiratis? Manau, kad mano akiratis šiaip gyvenime labai plečiasi daug. Daugelio aspektų nuo to, kaip aš pati gyvenu, kur gyvenu ir kiek ir kaip. Ir manau, kad didžiausias dalykas dar labiau sustiprino pojūtį, kad visiems reikia meilės. Ir jeigu tu pats neši ją, arba tu gauni iš tos vietos, kurioje dirbi, ar su tai žmonėms, su kuriais esi, daugiau meilės, tai visur atsiranda toks didesnis tos harmonijos, empatijos lygis. Tai man atrodo, va čia kertinis buvo mano toks naujas. Ar tos meilės reikia daugiau pabėgėlių bendruomenėje negu kitose vietose, kur jūs dirbate? Tai vat aš vis stengiuosi išvengti to tokio ar kažkur daugiau, mažiau, nes aš manau, galima visur rasti, kur dar įdėti ir tiesiog viską daryti iš meilės. Kai mes neskirstysime, kam jos daugiau, kam mažiau, kai mes tiesiog ją duosime, tai aš manau, kad atsiras daugiau tokio laisvo judėjimo ir harmonijos šitam pasaulyje. Dėl ko pakviestumėte kitus menininkus išdrįsti kažkokią tai savo kūrybinę misiją susiorganizuoti Artscape agentūroje ir pažinti kitas galimybes kurti? Ko gero, aš dabar galiu taip labiau kreiptis į savo kolegas šokėjus ar choreografus, kurie dirba su judesiu, kad išties reikia, kad šokis, judesys eitų į gatves, eitų į namus. Mes klaustume, ar mes buityje šokam, ar mes judam. Judėjimas suteikia laimės, nes tai išsiskiria tam tikri hormonai, kurie tave daro laimingu. Ir aš manau, kad mums mažiau reikia dabar sėdėti ant kėdžių, mažiau lindėti kompiuteriuose, o tiesiog šokdinti vienus kitus daugiau. Ar teisingai pasakysiu, spėdama, jog judesio kalba, kalbant, galima net ir lengviau susišnekėti, kai yra kažkoks kalbos barjeras?
Na, aš savo kūrybinėse misijose įtraukiu dar ir žinias apie kūno morfologiją, kas yra labai individualu, ir biomechaniką. Taip pat mes kalbam daug apie anatomiją ir tyrinėjam savo galimybės judėjimo, praktikuojam ir ieškom, kaip mes patys asmeniškai judame. Tai mes tyrinėdami save labiau suprantam kitą. Tai yra tokia praktika, kuri leidžia per save pažinti ir kitą. Nors mūsų kūnai visų yra kaip ir vienodi, bet tuo pačiu jie kiekvienas yra individualus ir autentiškas. Tai va tas mokinimasis viena iš kito mums duoda daug žinių ir empatijos supratimo apie tai, kad mes ir skirtingi, ir tuo pačiu labai panašus. Labai dėkojame Jums, čia buvo choreografė Indrė Ginkevičiūtė, o dabar klausomės muzikos, po kurios pratęsime pokalbį su Artscape menų agentūra.